Vakar Kaune vykusio bendro trijų Baltijos valstybių gynybos ministrų susitikimo metu buvo priimtas sprendimas dėl bendro salvinės raketinės artilerijos sistemo įsigyjimo. Tai būtų vienas pirmųjų tokios svarbos bendrų pirkimų. Užsienio partneriai ir ekspertai jau seniai kritikuoja Baltijos valstybės, kad jos nesugebėjo kartu pirkti svarbių ginkluotės sistemų. Pavyzdžiui, šarvuočiai ir savaigės artilerijos sistemos buvo perkamos atskirai. Estijos žiniasklaidoje informacija apie galimą MLRS sistemo pirkimą buvo pasirodžiusi jau prieš savaitę. Šių sistemo pirkimas yra numatytas gruodžio pradžioje patvirtintame Estijos gynybos pajėgų vystimo plane iki 31 metų. Kai kurių šaltinių duomenimis, Estija galėtų pasirašyti susidarimą su JAV dėl šių sistemo pirkimo jau 22-aisiais, o pirmosios vienetus gauti 24-aisiais. Lietuva ir Latvija jas gautų metais vėliau. Kalbama apie amerikietiškas.